Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Gerą ketvirtadienį visiems pasiilgusiems krepšinio. Esame Dzūkija ir čia netrukus Citadelės Dzūkų atakai. Mindaugas Lukauskis į baudos aikštelę. Netaiklus jo metimas, bet dar vienas šansas jam. Ir Lukauskis ant prieš 21 metus. Jis buvo sužaidęs iki tol rezultatyviausias karjeros rungtynes. Ivano Buvos, du taškus Dzūkijoje. Mindaugas Lukauskis daug metimų išmeta. Margiris Normantas taip pat gali... Net ir vėliavą išgauta. Įdomus numeris. Morisas Sandūras kabinasi ant varžovų kamuolį Martynas Zigmantavičius. Kirkas buvo erdvės čia, vėlavo Laisneris. Dar vienas atkovotas kamuolys puolime. Kirkas užbaigė ataką dviem taškais iš pokrepšio. Netaiklus. Būtų jau tų metimų labai daug išmetė per pirmąjį kėlinį. Alytaus Dzūkija 21, pataikė vos 5 ir su geresniu pataikymu turbūt... Kariniauskas čia išvestas metimui Laisneris ir jį pataiko. Romanto. Dabar prieš Ivano buvo, reikia žaisti iki galo, tą ir daro. Arnaitovičius gali jis pataikyti iš toli. Rytasis puolimas Kariniauskas Smitui. Smitas laisvas iš toli. Dar vienas tritaškis metimas ir Ramūnas. Niukirkas įveikia čia vienas prieš vieną Morisą Andūrą ir užbaigia. Tai išsaukyti kamulį Niukirkui. Du prieš du su Lapeta, bet ant po krepšių įsirėžė. Jūs tas šis perdėjimas ar Furmanavičiui, ar Adamui Lapetai. Lapeta panašu laukia kamulio ten. O Radzevičius taip porą tritaškių ir jau būtų linksmiau, ne? Štai pirmas. O, prašau. Jūs išlieka labai solidus. Ir jeigu ne traumas, viskas būtų gal ir dar įspūdingiau. Mindaugas jis dar pretenduos šį sezoną sugrįžti į sportinę formą. Morisas Andūras uždaro. Jomantas Aranitovičiui. Nebloga kombinacija, bet nepataiko pirmuoju, antruoju tiksliau. Matoma daugiau pagarbos savo komandai iš teisėjų, jeigu jo nuomonė jos trūksta. Lukauskis į baudos aikštelę. Metimas kairė ranka, netaiklus, bet... Vienas prieš vieną įveikia, nesunkiai Aleksandrą Aranitovičių. Vilniečiai Lapeta prieš Radzevičių. Lukauskis per buvo ir ant. Trečias taiklus. Zigmantavičius prieš Laisnerį. Neatsargus perdamas laukia jo Gytis Radzevičius, jau skubantis į priekį. Atakuoja Aranitovičių ir du lengvi taškai. Viską teisingai įvertinti. Jonų lygoje. O joms, žinoma, šį vakarą Lietuvoje ir ruošiasi Vilniaus. Rytas baigėsi dvikova čia Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje 95-81.